Lietuvos geros valios fondas, administruojantis žydų bendruomenės restitucijos lėšos, surengė konferenciją Vilniuje, skirtą Terezino deklaracijos dešimtmečiui pažymėti. 2009 metais 47 valstybės, tarp jų ir Lietuva, Prahoje pasirašė minėtą dokumentą, kuriame pabrėžta, kad visos pastangos turi būti dedamos siekiant ištaisyti neteisėto žydų turto užgrobimo pasekmes, kuris buvo nekaltų pavienių žmonių ir grupių persekiojimas. Pasak Lietuvos žydų bendruomenės pirmininkės Fainos Kuklianski, vertinant viso dešimtmečio pastangas, galima pasakyti, kad progresas yra reikšmingas, bet dažniausiai dalinis. Nors Lietuva turėtų būti minima kaip geras pavyzdys, kaip šalis išsprendusi klausimus dėl bendruomeninio žydų turto restitucijos, tačiau vis dar nemažai neatsakytų klausimų dėl privačių asmenų turto atstatymo lieka neužbaigta. Per 10 metų mes turim gauti 1/3 nuosavybės, kuri priklausė religinėms bendruomenėms ar bendrijoms. Tačiau visiškai nieko nebuvo padaryta tų žmonių atžvilgių, kurie nukentėjo nuo nacistinio arba nenacistinio režimo, tačiau neturėjo pilietybės įstatymo galiojimo metu. Ir tie žmonės iki šios dienos, tiek kiek jų liko, o liko jų netiek daug, jų paveldėtojai taip ir neatgavo jokios nuosavybės. Mes kalbame apie tai, kas liko, kai žmonės dingo, kai jie buvo nužudyti. Kas nutiko namams? Kas nutiko turtui šeimų, iš kurių niekas neišgyveno, bet liko jų butai, liko jų žemė ar kitas turtas? Gaunu laiškus, telefoninius skambučius, kaip mano senelis, mano tėvai, mano giminės turėjo ten namą ir kaip čia galima būtų jį susigražinti, čia mūsų turtas, sako, mes, mūsų giminių. Tai čia gaunasi toks ir kaip ir toks niuansas, kad kreiptis dėl to turto gražinimo galima buvo iki 1995 metų. Bet kreiptis galėjo tik tai tie, kurie turėjo Lietuvos pilietybę. O kaip ir dvigubą pilietybę ir ne visi, daugumą negalėjo gauti pilietybės, aišku. O dabar tie, kurie jau gavo pilietybę, jiems sakoma, tai... Atsiprašom, bet jūs jau pavėlavot kreiptis.